Labą dieną, vaikai. Šios dienos mūsų pamokėlės tema – nuomonių įvairovė. Ir išsiaiškinsime, ką reiškia turėti savo nuomonę, kaip ją išreikšti ir kaip derinti nuomonės. Senovės išminčiai byloja, kad įvertintum bendrą varpų skambesį, pirmiausia išklausyk juos po vieną. Paklausykime tekstų. Didžiausios nesėkmės ištinka todėl, kad derinamės prie kitų nuomonės. Nusprendė, jo geriausias yra daiktas, kuriam visi pritaria, todėl, kad turime daugybę pavyzdžių. Gyvename neprotingai, o panašiai kaip kiti. Štai iš kur toji vienas kitam ant galvos lipančių žmonių kamšalynė. Kaip baisiame samišyje grūdantis ir lamdantis, vienas griūdamas perverčia kitą, pirmasis pražudo paskesnįjį, taip ir gyvenime. Žmogus ne tik pats klysta, bet ir klaidina kitus. Žalinga lygiuotis į žengiančius priekyje. Kiekvienas labiau linkęs patikėti, o nesvarstyti. Niekuomet nesamprotauja apie gyvenimą pats, bet visada tiki kitais. Todėl iš kitų pasimtos klaidos išmuša mus iš vėžių ir parbloškia. Žuvame, vadovaudamiesi svetimais pavyzdžiais. Išsigelbėsime atsiskyrę nuo bandos. Dabar patys puoselėjame savo nelaimės, neapkesdami protingų minčių. Panašiai būna per rinkimus, kai išrinkę ką nors pretoriais, kurių populiarumas paskui mažėja, žmonės patys stebisi galėję taip daryti. Tą patį giriame, tą patį peikiame. Lucius Anėjus Seneka. Atsakykime į klausimus. Ar pritarėte Lucijaus Anėjaus Senekos nuomonei, kad didžiausios nesėkmės ištinka todėl, kad derinamės prie kitų nuomonės? Argumentuokite. Kodėl žmonės mažai masto patys, kodėl jie linkia pasikliauti kitais? Kas nutinka tiems, kurie nemasto patys, o pasikliauja kitais? Pateikite pavyzdžių. Pasiklausykime antro teksto. Aš įsiterpiu į ginčą ar pokalbį labai mielai. Nemaž nesivaržydamas, juo labiau, kad visų pripažinta nuomonė nedaro man didesnio įspūdžio ir nepavergia manęs. Manęs nestebina ir nepribloškia jokie samprotavimai, jokie įsitikinimai, kad ir kokie jie būtų man nepriimtini. Nėra tokios nesąmonės, kad ir kokia lengvabūdiška ar keista ji būtų, kurios aš nepripažinčiau kaip visiškai galimo žmogaus proto kūrinio. Mes, nepritarantis mūsų proto teisei, smerkti ir bausti, atlaidžiai žiūrime į kitą nuomonę. O jeigu joms ir nepritarėme, tai bent jau rimtai išklausome. Nesuderindami su mano įsitikinimais sprendimai, mane nei skaudina, nei prislegia, o tik sužadina mano proto galias. Jeigu man kas prieštarauja, sužadina ne mano pyktį, o dėmesį. Aš linkstu prie tų, kurie nepritaria man ir tuo man ko nors išmoko. Bendras mūsų tikslas visuomet turi būti tiesa. Kągi priešininkas atsakys, jei pyktis apniaukė jo protą, o susierzinimas mąstymą. Aš džiugaudamas pasitinku ir mielai priimu tiesą, kad ir kas mane atskleistų. Aš jai lenkiuosi ir mielai leidžiuosi nuginkluojamas, vos tik pamatau ją pergalingai artėjant.
pamastykime. Kuriai iš pateiktų minčių pritarėte, o kuriai ne? Kodėl? Pateikite visuomenės nuomonės pavyzdžių. Kaip manote, ar visuomenės nuomonė visada teisinga? Kaip jūs elgiatės, kai nuomonės kalbantis nesutampa? Kaip jūs apginate savo nuomonę? Ačiū už pamąstymus, mokiniai. Šios dienos mūsų pamokėlė baigta. Nepamirškite atlikti užduočių pratybų sąsiuvinyje. Sėkmės darbuojantis ir iki pasimatymo.